Главное в пятницу побыстрее. Вот. Меня немножко в машине осталось, уже все уезжаю. Так что надо обязательно в пятницу. Ну вот. Удачи вам. Это антиквар. Это да, это молодцы, вы порадовались, тоже надо с тобой. Daug paprastai lazdynų riešutai, čia yra pilna iš jos sukuras. Paprastai.
Tik neminėjo, būtų už. Dar dabar kaip tik nuolaidos yra. 5% labai gražių yra. Čia tarp, kad dažiausiai tas bėgimas. Labai gražių yra. Lemba, tai... Thank you.
paplojam, negailim. Сам я сейчас скажу, что я купил.
plojimas, dėkojam Kretingos kultūros centro darbėnų skyriaus vyresniųjų tautinių šokio grupei. O kartą, kad yra dabar mums kažkokas su tikra ukvata. Didelis dėkau jums. Ir į sceną dabar leiskite pakviesti Akmenės rajono savivaldybės kultūrą ansambliui, kolektyvui Ritagonė ir šiandien trys šokiai. Ritagonė, Levendrėlė ir Pakrestnukė. Plojimais pasisveikinkim su merginom.